Sveiki visi, čia Videoman Karlo ir šiandien žodžiu Nebalninko Paisek River. Pabandykim random. Azazelio, okei. Mūsų perukas. All is a good thing. Jesus Christ. The thing spawns players like crazy. Lemon party. Monstro. Yep. Peter's down. Kas apačioje gero? Mr. Mega.
Thieves too. Mega me, Mega more. My favorite. You know,
كراتها بيتها في القطاس ده. كالفتح ضعيفة. يلبر بس تبقى كان رانا بلاد ممكن اجرب الشاح ماشي والله بركت explosion diarrhea amnesia okay هاي رمضو تشتصل بنا الجيب وتركنا وات اوه فاش باو جو تاش ياسنا ياسنا تسترينكتاس plástico que más
Skraidimas pasakiau, ką aš skraidėjau šitą. Skraidimą visą autorą. O, blėt. Labą dieną. O, jokio kombo nesu dar matęs. Ir dabar matau du garžus. Jis fiziškai manoma, blėt. Žinai, ir du laipai per pusę. O, easy peasy, čia bossas. Aš čia gero. Iš čia. Aš čia, help up. Forkate our energy, štavo talpik him. Nepaimkim šitą kaišę. Bomba, sėdam. Last level. Šiaip pavykštas, bet tai geras veikės. Mūsų damage'as. Labas. Šitas bus laitas atvarti. Lėtme šią viską turim šitą raną. Turim tą skydą. Pirmo damage'as tu gerai. Dabar jaučiu visą bumbą išvaikščius, nors tai ką praeitį dar dabar ir turėjom. Shit. Žudykim šituos du. Šitą. Šitą. Fortinate all energy. Šitas geriau. HP up išloškim. Raktas. Nežinau. Tai tavo energy bus tokio damage.
Come on, per tos boss fights. Some damage. Oh yeah, that's pretty nice. Yeah, I guess I should just damage us with the damage. Check it for stuff. Whew, taking it for Rico. Challenges. Taigi, čia buvo video man Karlo ir stiksim kitam video. Bye, peace out.